Labas vaikai. Tikimės, pirmoji pamoka jums patiko. Ir nieko nelaukdami, kviečiame jūs į antrą pamoką. Kviečiame žaisti pirmąjį pamoko žaidimą kamuolių grobikai. Mums reikės 4 gimnastikos lankų, padėtų aikštelės kampuose. Prie kiekvieno lanko žaidimo pradžioje turi laukti 4 skirtingos komandos. Po mokytojo signalo pirmieji komandų dalyviai bėga iki kamuolių ir parsivaro pirmąjį kamuolį į savo komandos lanką ir stojasi į voros pabaigą. Ta pati atlieka visi komandos nariai, kol kamuolių aikštelės viduryje nebelieka. Išbandykime antrąjį šio žaidimo variantą. Žaidimo esmė ta pati. Po mokytojo signalo mokiniai paeiliui bėga iki kamuolių, bet skirtingai nei pirmąjį kartą vietoje kamuolio varimo atlieka perdavimą pirmajam voros nariui. Ta pati atlieka visi komandos nariai, kol kamuolių aikštelės viduryje nebelieka. Trečias šio pratimo atlikimo variantas. Žaidimą pradedame visi kartu. Po mokytojo signalo visi klasės mokiniai bėga iki kamuolių ir nusivaro po vieną kamuolį. Kai kamuolių aikštelėje nebelieka, vaikai bėga iki varžovo lanko ir gali parsivaryti po vieną kamuolį į savo komandos lanką. Kamuolių grobimas vyksta tol, kol pasigirsta mokytojo signalas. Po signalo mokiniai skaičiuoja kamuolius savo lanke. Laimėtojai skelbiama komanda, kuri surenka daugiausiai kamuolių. Kviečiame ugdyti bendradarbiavimo įgūdžius atliekant antrąjį pamokos pratimą. Pirmasis pratimo variantas. Susikibus mokiniams ratuku, atliekant futbolo kamuolio perdavimus ir jo nepametant, nukeliauti iki aikštelės pabaigoje padėto lanko ir kamuolį jame sustabdyti padu. Laimėtojais paskelbiama komanda, kuri sėkmingai sustabdo kamuolį lanke ir nepaleisdama rankų grįžta į startinę padėtį. Antrasis šio pratimo variantas. Užduotis. Nepaleidžiant vienas kito ir atlikdami kamuolio perdavimus, apsivarykime kamuolį aplink stovelį ir grįžkime į startinę padėtį.
dabar visi pasiskirstė į komandas, pažaiskime futbolą. Nepamirškime, kad futbolo žaidimas skirtas smagiai praleisti laiką, ugdyti komandinį darbą ir, žinoma, suteikti geras emocijas. Štai ir mūsų pamoka artėja į pabaigą, tad užbaikime ją reakcijos žaidimu. Jums reikės kamuolių. Klasės vaikai išsirikiuoja už galinės linijos į eilę, o mokinys, vadovas, atsistoja atsukęs nugarą kitame aikštės gale. Mokiniai, kurie stovi už galinės linijos, tampa varlėmis. Vadovas – varna. Kuomet mokytojas taria žodį varlė, už galinės linijos esanti žaidėjai liečia kamuolį vieną kartą, jis stabdo ir laukia tolimesnių komandų. Kol girdime žodį varlė, tol artėjame link varnos. Kuomet vadovas taria varna, jis apsisuka ir stengiasi paliesti varles, kol jos nespėjo grįžti už galinės linijos. Paliestieji prisijungia prie varnos ir žaidimas tęsiasi. Laimėtojai skelbiamos varlės, kurioms pavyksta išvengti varnos palietimo. Kviečiame pažaisti kitą reakcijos žaidimą. Mokiniai išsirikiuoja už galinės linijos į eilę. Šio žaidimo metu žaidėjai nuo galinės linijos varosi kamuolį tiesiai link savanorio žaidėjo. Tačiau jei savanorio žaidėjas atsisuka į juos, jie turi sustabdyti savo kamuolį ir sustingti vietoje. Jei savanoris žaidėjas pamato judantį klasės draugą, jį grąžina į startinę padėtį. Laimėtojų paskelbiamas žaidėjas, kuris sėkmingai pasiekia savanorį žaidėją ir paliečia jo nugarą. Būtent jis ir tampa naujų žaidimo vadovų. Tikimės, kad ši pamoka jums patiko. Naujieną sekite pradinukulyga.lt.